Sveiki, su jumis sveikinasi Dzūkijos veido internetinės televizijos laida Rytas su DVTV ir aš jos vedėjas Vytautas Garbenčius. Šiandien penktadienis, balandžio 17 diena. Lietuvos beje energetikos diena šiandien yra minima. Vardo dieną švenčia Aniceta, Anicetas, Dravenis, Nogintas, Petroni, Petronijus, Robertas ir Skaidra. Vakar Alytaus miesto savivaldybės tarybos nariai rinkosi į nuotolinį tarybos posėdį. Taigi, Alytaus miesto savivaldybės tarybos posėdis vakar prasidėjo valstiečių ir žaliųjų frakcijos pranešimu, kad jie traukiasi iš daugumos. Taip pat vakar į nuotolinį posėdį susirinkę Alytaus miesto tarybos nariai sudėjo visus taškus ant į dėl švietimo tinklo pertvarkos. Nors su jie susiję sprendimai jau priimti ir veiksmai buvo aiškus, seniai, tačiau jiems pradėti vykdyti reikėjo savivaldybės tarybos pritarimo. Tarybos nariai pritarė ir investicijų sutarčiai su uždaraja akcinė bendrove Durga. Šiai įmonei bus išnuomotas žemės sklypas Lankų gatvėje 14 Alytuje. Prašymą išnuomoti žemės sklypą Alytaus pramonės parke savivaldybė gavo dar kovo 6 dieną. Objektą norima įrengti kuo skubiau, nes nuo balandžio 13 dienos Kauno teritorinė muitinė nutraukė muitinės krovinių posto veiklą naujoje gatvėje 140. Šiuo metu muitinės tikrinimas atliekamas Santaikos gatvėje 26D. Siekdama išsaugoti Alytaus miesto verslo įmonės, kurioms reikalingas muitinės procedūrų įforminimas ir kurioms dėl papildomų logistikos išlaidų gali tekti perkelti veiklą į kitus miestus, Alytaus miesto savivaldybė prisideda prie muitinės tikrinimo vietos įrengimo, leisdama naudotis Lankų gatvėje 14 pastato statybos projektu. Taip pat vakar dienos tarybos posėdyje Alytaus miesto savivaldybės taryba priėmė sprendimą suteikti galimybę savivaldybės nekilnojamo turto nuomininkams, kurie dėl nenugalimos jėgos aplinkybių negali naudotis nuomojamu turtu, pretenduoti būti atleistiems nuo nuomos mokesčio. Nuomininkams, norintiems būti atleistiems nuo nuomos mokesčio, reikės pateikti dokumentus. Juose turės būti įvardyta, dėl kurių priežasčių jie negali naudotis nuomojamu turtu. Plačiau apie priimtus tarybos sprendimus galite skaityti Dzūkijos veido internetinėje svetainėje. Karantinas tęsiasi, bet darbai nestovi vietoje. Alytuje lauko darbai irgi įsibėgėja. Kaip ir kiekvieną pavasarį, taip ir šį miesto želdynuose ir gilynuose pradėta sodinti beveik 9000 vienmečių ir per 1000 daugiamečių gėlių. Pirmuosius spalvotus žiedus jau galima pastebėti Jotvingių gatvėje. Šiemet miestą puoš įvairios vienmetės gėlės ir daugiamečių gėlių žiedai. Įkurti žiedų upelį jaunimo parke nuspręsta buvo dar praeitų metų rudenį. Šie žiedai visų savo grožiu atsiskleis po kelių metų, kai jie pasidaugins. Alytaus rajono savivaldybė informuoja, kad dėl nuolat besikeičiančios situacijos šalyje vyriausybei tenka dažnai keisti karantino Lietuvoje jos teritorijoje nuostatas, įskaitant ir prekybos sąlygas. Šį kartą vyriausybė atsižvelgė į žemės ūkio ministro Andriaus Palionio siūlymą ir praplėtė prekybos galimybes ūkininkams. Iki šiol ūkininkai ar kiti asmenys, prekiaujantis augalais skirtais sodinti, trašomis ir sėklomis, galėjo prekiauti, pristatydami prekes į namus ar kitą sutartą vietą, įrengdami prekių atsiėmimo punktus bei specialiuose tokių prekių prekybai skirtose vietose lauko sąlygomis. Dabar ūkininkai galės prekiauti ir kitose viešose prekybos vietose, naudodami laikinuosius prekybos įrenginius. Tuo tarpu Lazdijų savivaldybė informuoja, kad tyrimai dėl COVID-19 jau atlikti visiems pacientams ir Lazdijų ligoninės darbuotojams, kurie turėjo kontaktą su COVID-19 sergančiu gydytoju. Visų tyrimų rezultatai neigiami. Tyrimai dėl COVID-19 atliekami ir slaugos bei globos įstaigų darbuotojams. Per šį mėnesį bus ištirti visi globos namų bei socialinės paslaugas teikiantis darbuotojai. Šeštadienį cirko artistai švęs cirko dieną. Tiesa, šiemet ji išaušo kitokia, ne cirko gastrolėse, ne su pilna žiūrovų arena ar aplodismentų jūra, o tikruosiuose namuose ir nežinomybėje, kada vėl užvirs gyvenimas cirke.
Būtent taip šią dieną prisimena ir vienas iš cirko studijos Dzūkija vadovų Albertas Kazbijavičius, šiemet švenčiantis profesionalaus cirko artisto 25 metų sukaktį, o vaikams geriau pažįstamas klouno vaidmenyje. Plačiau apie tai skaitykite rytoj Dzūkijos veido internetinėje svetainėje. Ir nors pasaulinė cirko diena švenčiama bus tik šeštadienį, bet kai kurie Alytaus miesto tarybos nariai pasicirkino jau vakar. Porą įdomesnių siūlome pažiūrėti ir jums. Žinot, pavasaris, morčius, patys supraskit, nepykit. Šiltas, Česlovas Daugėla. Replika po balsavimą. Replika po balsavimą, taip. Gerbiamas merė, gerbiami kolegos, labai malonu buvo jūs visus matyti ir išgirsti juo labiau. Ir labai ačiū gerbiamai Laurai Radzevičiūtei, kuri po balsavimo dėl televizijos atšventė mane išvadindama gaidžiu. Tai labai džiaugiuosi, kad nesu višta. Ačiū labai. Kolegos, aš manau, baigėme posėdį, atsijungėme ir gerų darbų, susitiksime 30 dieną. Daugumai miestiečių tarybos sprendimas posėdžius transliuoti per televiziją atrodė nepatrauklus. Bet gal dabar pakeisit gerbėmėjai nuomonę? Ir pažiūrėkime, kas dėjosi socialiniuose tinkluose. Politologas Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala savo Facebook paskyroje rašė. Rusijos piliečiai Italijoje siūlo vietos gyventojams pinigų už tai, kad šie nufilmuotų vaizdo klipe, dėkodami Vladimirui Putinui ir Rusijai už pagalbą kovoje su pandemija. Teigiama, kad WhatsApp tinkle sklinda siūlymas už nufilmuotą ir socialinėme tinkle patalpintą vaizdo įrašą gauti net iki 200 eurų. Rusijos ambasada Italijoje pranešimus pavadino apsimetėlių provokacija. Ir dar viena jo įdomesnė žinutė – Prancūzija nuogastauja dėl pandemijos kontekste augančios lyčių nelygybės. Atlikti tyrimai rodo, kad net 54% moterų skiria bent 2 valandas per dieną namų ruošos darbams. Tuo metu tarp vyrų tokių yra tik 35%. Vakar rodėme, kaip galima pasidaryti butrimonių fontaną. Šiandien mes jums parodysime, kaip pasidaryti veido kaukę. Ir priminame, kad daugiau naujienų rasite apsilankę dzūkijosveidas.lt internetinėje svetainėje. Šiandien už lango, kaip minėjome, jau penktadienis, savaitgalis kvepuoja mum į veidus, tad pažiūrėkime, kuom ginu džiugins orai. Šiandien pietų Lietuvoje žadama, jog bus debesuota su pragiedruliais ir trumpalaikiu lietumi. Oras šils iki 9 laipsnių šilumos, pus vakarų šiaurės vakarų krypties 6-8 metrų per sekundę stiprumo vėjas. Gūsiai vietomis gali siekti net iki 17 metrų per sekundę. Ir išmintis. Niekas negali būti svetimesnis už žmogų, kurį kitą dos mylėjai. Tad, gerbėmiai, mylėkit ir nesipykit. Geros dienos, su jumis buvo Dzūkijos veido internetinės televizijos laida Rytas su DVTV ir aš Vytautas Garbenčius.